Sveiki visi, čia yra Games & Tricks. Šiandien mes pradėsim daryti tas valandos ilgumo video Minecraft'o Cooperative, nu, dviese. Tai va, tai mūsų tikslas bus kuo ilgiau būt, nemirti. Bet jei mirsim, vis tiek toliau žaisim. Po to, bežaisdami, dar gal šiek tiek papasakosime apie naują vat, šitą Minecraft'ą. Prelysus, neseniai išėjęs, 1.5. Tai va, žaisiu su Bioniku. Sveiku čia. Taip, nu ir ką, manau, kad pradedam. Taigi, pradedam, jo, ką. Dabar mums reikia, aišku, medienos belinkė. Visas Minecraft'as prasideda nuo medienos. Yes, sir. Ir reikės pradėti foodą iškart iškuoti, nes... Nes dabar va po 1.8 update'o tikrai labai reikia daug foodo turėti. Ne taip kaip, pavyzdžiui... Ne taip kaip ant 1.7.3 pala jau buvo. Jo, tai ne. Užsimušau. Ant 1.6 ten tada kaip buvo. A 1.6.8 net kaip ten. Nepatsimenu šio. Žodžiu, 1.7.3 irgi nebuvo dar maisto. Buvo rodus. Nesiginčiai, aš nebeprisimenu. Jo, nuo 1.8 prasidėjo maistas. Ir nuo tol tikrai reikia valgyti maistą ne taip kaip... Ir bėda, čia dabar gyvūnai gali daugintis. Tai jeigu mes nekinsim juos vien tik tais, tai, nu, jie gali išnykti. Tai. Jis pavadinas jį. Po to dar yra atsiradęs toks kaip dalykas enchantmentas, ane? Jo, enchantment table. Jį reikia rodus pasigaminti iš obsidian diamonds ir knygų. Po to ten gaunamės jis. Dar nežinau recipients kaip sudėti, bet greit laiko turėčiau išsiaiškinti. Jo. Kaip, manau, šią gal naktį tokį namuką nedėlį pasistatom, arba... Mačiau, čia netulėsi yra koalų, reikėtų eit iškart pradėsim statyti, aš eisiu priminksiu toj koalų, turėsim to šupas. Ne, žinai, kaip einam ten prie to koalų. Ai, ten ir statomės? Jo, sakau, pažiūrėsim gal kokią vietą, kokią, žinai, gerą, geresnį. Čia tai čia į kalną reik. Labai gerą vietą. Ai, va, koalas. Tai tu jį surink. Okei. O aš, na, iš ko... Padaryk, jeigu gali, padaryk workbench'ą. Pasidarysiu štulus. Padarysiu po to tuos stone tools. Beje, dar atsirado tokie vat naujesni, gražesni interfeisai. Taip, kaip žinau, dabar yra updatinti kai kurie tie... Textures pako yra updatinti, nors ir... Rodos dabar nežinom kokie yra. Nu kai gausi, žinau Iron. Iron yra updatintas tikrai. Ir Iron bloką kai turėsim, padarysim, pamatysit updatintą iš tikrųjų. Statomės prie vandenyno, kodėlgi ne. Čia biški tokia nabuoja vieta, ne kalnyje, nu bet... Nu, Islandas. A girdi, jeigu gali suras keulio aplinkui iš šiaurį, man jau nukrito food baras. Reikės. Taip, aš čia mačiau. Taip, čia tada prie keulių ir statysiu aš namą. Gerai, keulių fermą. Jeigu ką, tu aš padarysiu tam stone sword. Bendrai aš tas keulės gal paliksiu, po to jis išnyks. Dvi palik, kelias išdaužyk. Tai va tik tais dvi ribai yra. Dvi tai yra? Na, vienas. Na, ką padarysiu? Ai, šitai dar viena yra. Ai, paliksiu tą medį tiek to. Tai va, čia kažkokį ganažiai čia kerdau. O man tai nedaug foodų nusijėmė. Tik tai spėsiu. Man tai, man 4 beliko. Tai matyt daug lakstiai. Yes. O, čia pas manis 4-5 su keulius. Tai va, gerai. Nieko neišmėtė. Kur bėgi? Kur statytis? Čia toks fainas. Reikės tu padaryti tą furneiką, kad turėtumėm mautinai ištikepti. Aš pririnksiu toj foodo greitai. Aha, tu prirink, aš jau biškį toliau einu, čia tokia kalnuota labai vieta. Nepatikėsi, keulio medį. Va, statau aš jau čia per tokios kalvotos vietos ir prie miško. Labai labai gera vieta, ant kalniuko daug. Jau 5 turi foodo. Tuoj dar parinksiu. Čia aplinkui visai daug keulių. Čia tokios labai panašios vietos kaip Slovakijoje. Kalnuotis labai. Ką? Skeletonas diena? Skeletonas diena? Yes. Va, ant kalno pastatysiu. Ai, jis pasislėpęs tarp medžių. Atsispaninęs čia. Tuoj išversiu.
Viskas, nebėra. Niekad nesisprendžiu, kur statyti. Tai statom ten prie kualų, galėsim kas įsižemę, vis tiek dar plus gerą vietą. Mano man. Jau statau ant kalno. Gerai, turiu 7. O, velnis, reikės. Raw food. Gerai, biši užėdžiau, nors reikės jau grįžti atgal. Nors bendrai. Viskas, 7 foodo grįžtų atgal. Čia pilnink kiek daug medžių, miškinga vieta. Sakau, ir čia labai gerai, kad vandenynas prie pat. Ir be to dar, be vandenyno yra dar kalnai labai arti. Va, aš ir prie kalnų dabar statau. Galėsim padaryti visokių, sugalvosim žintų, prie plauką tik toliau. Jo. Man reikia furnėto, tai reikia dar išės biškitų. Gerai, turim. Dabar furniką padarysiu, greitai es turėsiu. Po to parodysiu, kur namas. Tegul daro dabar valgyti, aš einu dar klauo pamaimus. Dabar toks bus mažiukas, galėsim po to pridėti. Manau, darysim, vis tiek expandinsim. Kvals, my one true love. Jau turiu 2 experience pointus, galėčiau vieną, 2 upgrade'us galėčiau uždėti jau. Aišku, iron'o reikėtų rasti. Ant iron'o, jeigu to pickaxe'o užmečiau unbreakable tą upgrade'ą, iš viso nesulūštintis daiktas. Turns, unbreakable. Unbreakable, tiesiog padidėja durability 20 kartų. Aš tau aš antrai sakau, 200 kartų durability padidėjo to, kad aš... Holy... Holy ghost. Holy shit. Holy ghost. Holy shit, mama. Ok, pargita... O, jau naktis ateina. Jo, tai aš atėjau stato naktį. Noriu tokį gražą padaryti ir štai daug reikės sursų. Spėsiu. O, iškeptas pūdas daugiausiai atstato viską. Tai aš patavimės. Gerai, greunu tada, aš jau... Medžiot, ne, ajo, pradėsiu, kur statau. Greunu furnikai, greunu tą benčią, ar jau reikėjo atitikti. Aš išimtų ten viską. Gerai, kur tu statai? Taip, tu atėjau pas tave. Ai, matau, keulė. Ne. Kur esi? Tu pasme, tu pastatą matai, ar ką matai? Nematau nieko kol kas, aš esu ten toje vietoje. Gerai, aš ateisiu taip pas tave. Man foodas baigis, tai aš negaliu susprinti. Nu, aš alkanas taip pat. Per Minecraft'ą. Tuo į būdą susirinku ir... Ai, liko tiek to. Vartų nematau. Einu, stovėk vietoj. Ei, būk prie to kaulų. Nu, prie anglies. Na, prie antras vietas. Dar aš plauk, prieš tai pasidarysiu tokį dalyką. O, blamba, matau vieną labai didelį vietą apžėlusi. Va, šia čia, suk. Va, gerai, grįžtum. Reikėtų šypį. Creeperis. Holy ghost, kur? Priekį. Nematau. Let me first. Hello, creeper. Hello. Haga creeper. Haga creeper, yeah. Holy shit. Skeletons, holy shit. Nereikia... Oh yeah, bitch. Manau, kad maty... O ne, aš atsiradau vidury vandenyno. Kodėl aš atsiradau vidury vandenyno? Nu... Spam pointas. O ne. Nu gerai, čia tas... Kaip ir mūsų... Pirmasis... Punktas, kurį... Kad turėjom nemirti. Ką tik buvo slauždas bent man. Nu, tiek to, nu ką padarysi, gal galėtų mane atspavinti. Nes aš vidury vandenyno ir... Ai, palauk, matau medžius. Tai reikia, nereik. Tai pasakysiu, reikia. Per konsolę.
nes, nu, nelabai bus įdomu. Nu va, čia. Dabar man kraunasi, gal... Jo, aš biškį buvau išjungęs filmavimą, kol skaus, bet dabar viskas gerai. Taip, dabar einu savo itemų pasimti. Aš čia labai toli sprogau. Ai, ne, va. Ne, ne. Pasiėmė mano itemus. Ne, ar prados? Žodžiu, nesvarbu, svarbiausia medis liko. Aha, aš medis sunaudojau, dabar plankas padirbau. Kur aš medį turėjau, aš plankas padirbau. Gerai, furniką reikia padėti. Tuoj padarau. Nepadėk, aš čia statysiu iki galo. Jau biškai neišėjus lubos. Nu, nesvarbu, medu tris jie turi. Turi torčio. Tuoj padarys, pala. Kaip manai naktį... O, blu! Naktį bus šitų, kaip jie vadinasi... Ender drakono? Oh my god, kas per Ender drakonai? Nu, jas nuočio... Tas... Mobas. Smagumėlis. Nu, mobas nuočio. Jo, ne, aš neturiu omeny... O, keulės. Ne, šitų, kad lo padaryti reikia avių. Galvoju, ar jas bus... Trijų vūl reikia. Žinau, kad trijų vūl. Arba reik spiderių ieškoti. Jo. Žodžiu, tu dabai, o aš einu... Sargi, zams. Padaryk man gal kardą. Ir prie medžio. Pala. Nes aš tada eisiu šiaip ieškoti. Man baigėsi iš stonus vardas. My points, my points. Bendrai, pointus geriau renkam dabar va vakare. Medžioklėm valam. Turiu svaro, padariau svaro prie tavęs, zomis. Holy sh... Kur jis yra? Nadėjau. Ne, turiu mini į svardas. Aš turiu kokias jį. Tik vieną? Man baigė svardas, jo. Son svardas, aš turėjau, sakau, čia buvo geriausia vieta ten buvom raidai. Greitai... Būčiau greitai pririnkęs iš tų kabulstonų dar. Jo, nieko kasyklą padarysiu. Aš dabar padarau buvo pikeksą, padarysiu mum abiem pas... Ta, pas vordą ir eisim medžioklį. Tik reikės prisiminti, ačiū įmantas. Reikės prisiminti... Nebėgiok, neikvok energijos. Oh my god, spideris. Aha, gerai. He's mine. O jisai duoda šitų, kaip jie vadinasi? Stringų. Jo, o iš jų galim padaryti vulą. Vul blocks. Spider. Oh my god, creeperis. Run. Ne, toli. O, nuždžiu. Skeletonas nesertina. Ne, prie creeperio irgi nesertinsiu. Nenoriu aš dar kol kas. Einu foodo, tu ir gavau raut tų foodo. Ai, taipogi, žiūrėk, paspaudyk dabar H raidę paspaus, bišį palaikyk. H? Wow. Oh my god, kas šį. Biškį apsivėti skrynas. Spausk Y, gal sugražinsi. Y? O. Manau, kad gerai. Holy shit, čia buvo geras. Na, jovi. Dabar spausk M raidę. O. Oh my god. O kad gražina. Ai ne, kad paspausk raidę. Kai raidė? Žinau. Ja, pači. Valdymas. Grinas. Valdymas. Gali valdyti su klaviatūra. Mala, dabar paspauskai, palaikyk Y, kad normaliai, taip laikykit. Laikyk normaliai, pamatysi vieną gerą vairį. Gerai. Y, kad paspauskai, patrūkai. Aš noriu išsikraftinti sordą. Va, dar naujo visokių parodys. Skeletonas už namo, nudėsiu. Ne, namo. Tau padaryt sordą? Aš turiu, stone turiu. Na, gerai. Mai. Gerai, Y'as laiko.
Persiverčia vaizdas, ne? Jo, žinau. Kaip mėginau. Dabar galvoju, aš. Maždaug taip. Gerai, fu. Nu, einam į medžioklę. Gerai, tu reik. Aš tada uždaryti duris, reikėjo gal uždaryti. Einu į medžioklę. Ne. Kam tos duris? O va, spaideris. Turi stringą. Yes. O, tampu. Man neišmeti nieko. O jau vieną lygį užproviau. Oh shit, creeperis. Bye bye, creeper. Ir skeletonas mane vejas. Ir oi, diena ateina. Kaip greitai. 10 minučių. Endermenas. Perfect. Plauk, tie negresyvus kokias turi turėti akis. Oh, holy shit. Spideris tiesiai į namą, kai krito. Kokias endermenai turi negresyvus turėti akis? Jie visi dabar agresyvus. Pasižiūrėk į šoną. Matau. Jis dabar žiūri, į tave žiūri. Hello, bitch. Gerai, netaužiai. Aš nepažiūrėjau. Gerai, aš einu avies ieškot. Čia prasideda stepės. Ta prasme, nu žinai, laukai. Šitai tu bus, žinai, diena, aš to jis to, žinai, pradės degti, aš jį to pradėsiu užverst. Endermeną užversiu. Aš jį žiūriu, nieko. Diena jis nebūt... Jis diena nebdega? What the heck? Matyt, pataisi. Ir dabar jis jau turėtų turėti kitokį šitą... Jis nuo prisilietimo, žmogos prisilietimo, jis visą laik bėga. Žodžiu, mistinis toksai. Endermeną dar. Bet to yra Ender Realm. Ender Realm'e, iš Ender Realm'o ištrūkite galime tik tai mirus. Kur yra? Aš jį pradėjau verst. Gerai. Kur yra? Saugok mane nuo Endermeno. Jis mirė. Are you kidding me? Aš čia kažkur mačiau jos mo... Šitai, matau. Nešiojo bloką, labai lengvai surast. O ne. Pabėgo. Jis dės. Jis bėgas, čia negresyvus. Jis toks geras. Geras. Gerutis. Gerai, kad herogorino nėra. Herogorbino, vadinamai. Ten tipo, kaip jie atrodo? Kaip Steve'ai su baltom akim. Ai tie, herobrainai. Jo, va tie tai baisus. Aš žiūrėjau video, tai nenorėčiau turėti Minecraft'ą. Gal galėtum duoti man foodo, nes jau trūksta šiek tiek. Turiu vieną būlą jau. O, per daug ką čia. Dabar gerai, kad sekinasi maistas. Taip, manau, kad man reikia. Tu, žinai kaip darom? Man reikia pikakso. Aš žinau daryti mainą, o tu vodą ieškok. Mainą, kad būtų lengviau gal. Reikia, žinau, greitai jau medienos, ar tu turi daug medienos? Jau, va, to aš ir neturiu. Tak, tiesiog kaip užsibugino. Paspaudžiu debulį ir taip, nu žodis skrynas padėjo važinėti. Su mėse kapoju medį, wow. Ir dabar tas bloko kirtimą, atstumas biški padidintas. Jo, biški. Kodėl ataugo medis? Ataugo? Ataugo. Nu, ataugo dabar jį šiaip. Aš nežinau, arba čia lagas buvo. Ataugo medis. Bet po, pažiūrėsiu, ar jis man duoda vudu. Ai, ne, ataugo. Tai užleisti vien tuo šo... Čia 1, 2, 3. Mediena rinktis. Biški lagas. Nieko, gal suvažiuos. Lag. O, gerai. Taip. O, gerai, medis. Alpinistas. Steve'as medį. Gerai, man medžių užteks.
aš pasidarysiu ir pradedu daryti mainą. Tu gali, nežinau. Irgi iš tikrųjų galima mainą daryti. Aš čia padarysiu dar biškį gražiau, kad atrodytų visas namukas mūsų. Dar be to eisiu, surinksiu tuos, dar biškį reikės tuo, to, cobblestone'o. Nežinau, turbūt, kad neužteks dviem tvarom. Yra keturiom. Štieko. Tiksliau, po dvi tvaras duoda. Jau padarėjai laiptus. Eik, aš jau noriu laiptus daryti. Gerai. Tada dabar, kur mano torčiai? Čia bus mainas. Reikia pasidaryti stogą, nes velnės bus po to. Aha, aš padarysiu stogą, jeigu neturiu. Daug iš medienos ten man. Aš padarysiu. Medienos, sakiau, daug tik tai. Tik viską pasiėmė, ne? Nepasiėmė, tu pasiėmė. Aš pasiėmė? Yes, sir. Jo, aš pasiėmė. Vėl. Nu taip, pasiimk. Išmes, kaip pasitrauk. Rolly girls. Yes, turiu. Gerai, taip. Dabar reikti keksų. Į viskas. Eik pririnkti stoną, kad būtų kokie 60. Jo, tai aš dabar va mainą darau šičia. Gerai, tvarkuoju, apsaugoti būsim jau. Dabar tik aišku lavytis reikėtų. Ajo, daug medį kiek turi? 22. Daug. Vėmėm. Susirink. Gerai, dėkui. Dar vieną bloką pametė. Jo, žiūriu, kad 21. Ja. Tai ženklą padaryti mining place. Arba... Kipula. Taip. Wow. Aš jau biškai buvau sustabdęs, tai dabar turėtų įsivažiuoti man. Tai labai atsiprašau už lagą visiems. Oh my god. 6-7 frame per sekundę. Ir 40. Gerai, perfect. Nėra labai daug, bet užtenka. Užtenka tų FPS. Jo, bet taip, 40 FPS. No lag. Nu. Taip, čia. Ai, žinau, kam bairės, kodėl, kai nudaužiu medį, man jis atauga. Nu, į lagas. Ne dėl lago, o dėl range'o padidinimo. Netoleruoja range'o padidinimo dar kol kas. Minecraft'as. Normaliai, dėl to bugina. Gali būti, jo. Gali būti, taip. Taip, tai aš mainą padarysiu. Nu, kaip padaro mainą. Ble, baigęs mano tas access. Gal biškį pre-expandyt namą? Jo, pre-expanding, nes biškį lievai. Pastaryk savo kambarį, o pato ir savo kambarį pastarysiu. Ten bus toks kaip ir... Pagrindinės įgėjimas gerai, tai svarbu, tai lovos reikia padaryti. Reikia mums belinkėk vūlo. Reikės spiderių belinkėk užvėrti. Pažiūrėsiu. Čia dabar va tas naujas atsiradas, tas toksai va root. Taip, aš esu kokiam gylyje. Dar aukštokai. Gal turi torčių, nes jau... O, radau ironą. O, perfect. Tada darau pickaxe. Perfect. Turiu torčių. Padarysiu mum, nežinau, ką nors ironą. Va, būtinai reikia žirklės padaryti. Iron items, iš pradžių. Itemai po to. Jo. Pirmą reikia būtinai žirklės pasidaryti. O, ačiū. Nes avys. Nebėra. Šok. Kad būtų išlyginta įdedu čia, ir po to pasiesiu. Ai, tau torčių duoti? Jo. Čia jiem 20. Čia? Reikia kokį keivą atrasti. Čia turėtų būti neturtas keivas. Koks nors keivas. Oh my god, floating island. Where? Išėk į lauką. A tavo rendering distance far yra nusatyta. Jo, far. Išlysk į lauką. Floating island.
Palauk, man bus skaičiu, o gal ir ne far, bet žodžiu čia prieisiu. Aha. Va ten. Atsargiai, nenukrypsi. Opa. Aš galvojau, creeperis eina. Reikės ten nueiti būtinai va kitą dieną. Turim valandą, daug turim. Aš tada darau šitaip, expandinos pas save. Aš expandinsiu. Oh my god! Žinai, kas toliau biomas, paprastas biomas, vien tik žoliai. Tai jo, tai stepės. Ateik ant kalno, aš tau sakau, ateik čia ant kalno. Oh my god, kai nesveikumo čia. To aš noriu pasidaryti. Oh my god. Ar aš matau mob spamnerį? Vidurį laukos mob spamnerį. Ne. Būtų geras. Reikės po to pasidaryti ir fermą gyvūnų. Čia medį auginsiu, tegul užšalo mano medelis. Žinai kaip padarom? Reikės būtinai padaryti. Vidurį ten to lauko medį. Ne, čia, čia... Ne, bet gražiai atrodys vidurį lauko. Kur nei vieną meduko medį. Ten yra dar tų pumpkinų, reikės eiti ir... Sydų gauti. Užlip čia, iš pasitrauksiu. Bet kai gražumą. Nice, gerai. Va pumpkinai, va pumpkinai. Paimsiu, paimsiu, paimsiu. Holy Ghost, fiu, nemiriu. Reikės... A, turi tą shovel? Shovel, jo. Tiek, vieną, du. Duok vieną. Puh, galiu duoti. Va, žinu, čia. Tu paririnkt gal tu. Aš dabar vudo imsiu, kad expandinčiau. Kiekvieną savo atskirai expandinam. Tu irgi prisirink. Žiūrėk, riveris. Aha. Čia ežerėlis, ten galėtumėm sujungti vandenį. Čia turėtų būti klainė tuoj. O, radau klainę. Perfect. Duok man. Ateik, gal ir reikės. Ateik, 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 ateik. Duok man šau. Užlaga, atsiprašau. Žiūrėk, ką aš nekaltas, čia net atsikaltas. Čia nukrita. Jeba. Wow, lag. Ei, pagaliau nors, ką nors gero radau. Oi, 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 lag. Jau greit Minecraft'as bus? Minecraft'as jo ir maždaug pat už... Kada čia jisai bus? Žodžiu, kad kada bus Minecraft'as, tada ir atsiras jau pilnas Minecraft'as. Man nepasirodė ir jau iš tikrųjų pradėjau biškį ten. Nežinau, klauk. Sukapojame džiusį, nieko nieko. Kurioje vietoje saulė? Dabar vidurdienis. Stuisiu. Renderiu distance, nors ne, man reikas liks. Po to striks. Surinkau visą. Jo, nelabai. Surinkau visą klai. Okei, perfect. O, kiek turiu vado? 27. Su jais. Tai čia daug. Čia daugiausiai, 27 kart 3, normaliai. 81. Po to padarysiu tokį perėjimą kraft cave'ą čia, kad galėtumėm išlysti bijomą. Gerai, grįžtame. Aš vidurį pasadinsiu medį. Gerai, grįžtame vėl. Ai, bus kaip irgi, ne per tą video. Jo, jo, jo. Legend of Hobo. Jo, tas geras. Gal netgi mes... Who are you? Ta Legend of Hobo aš gal netgi imėsiu po video, galėsiu pasižiūrėti. Visiškai fain, visai fainas. Fainas, fainas tikrai, aš žvengiau. Aš tai žvengiau, dar reikia, kaip pirmą kartą pažiūrėjau, žvengiau. Dar jeigu moka, tai jau tikrai bus gerai. Šia irgi žvengia. Taip, medžio turiu, holy moly, macaroni kiek daug. Labai daug. Bramba, foodo reikėtų. A, tau šiavau bereik? Ne, nereik buvo. Ne, ne. Gali pasilėti. A,
Atėjo ekspendinį. Man jau fūdų reikia. Kiek tau pas tavęs į vyro hunger baras nukritis? Pilnas. Ai, pilnas paėdė? Jo. Ai, nu. Man tada, kai davė ir paėdė. Nesakau, nu manęs kaimai. Aklai nereikėtų gal iš... Ne. Pla, kur klaisiu. Pla, turim koalų 16. Va čia medžiagų. Aš šiaip plytas, klai plytas verčiu, viskas. Okei. Okay. Gerai, 8 koalų pasiliksiu zapasui. Nes čia bus patrėmė. Blogai padariau. Ne, ten neužstatinė kažkia kaip tik greuna. Ne, aš norėjau išlygint. Ai, nu, fail. Ai, shit. Čia spigliuočių miškas netoli. No. Nu, jau. A, gerai, aš nujaučiu, kad čia spigliuočių miškas netoli. Manai? Aha. Čia mano, ai, tu dėl žalės taip nutokė? Šiaip tai žinok, čia tokia žalė būna prie kalnuotų vietų. Čia, nu, Na, žinai, žalės kitoks tas yra... Tai jo, tai sakau, čia kalnuota. Vieta. Vietos. Ne, jo, bijomas skrinai žalios lankos, kaip taip, žinai. Žalius tankas. Jau, vakarėja. Bus lietaus, tai. Sakai. Kam aš čia išgriau tą sieną? Ne, fail. Upsi. Labai tas pritinka. Upsi. Geriau ten jau sutvarkyk viską, nes jau vakarėja. Tai pradės man bus panams. Žinai, ko prirink? Ko? Smėlio ir... Bet. Neturiu. Aš tau sakiau pririnkti. Tai nu tik pririnkti. Vėl ne. Po to. Eisim, tu jau dar į medžioklę. Reikia ironą. Bet, blemba, jeigu aš ironą iš... Gerai, ironą padėsiu dar gal... Taip, šičiau bus mano kambarys. Gerai, ironą, karočiu, aš išrenku, išdeginsiu ironą. Stone sword reikia prisidaryti. Aš tik vieną turiu. Foodą reikės, torčių paimsiu. Po to reikės gal eiti, nežinau. Kaip nors pasidaryti tą enchantmento. Nu, aš ne, nu, kaip nors, kaip nors. Tai pasižiūrėk, kai Viki, tu gali aš filmuoti. Tai padarysiu pasvortą. Kur tu, nebespendink. Tai respawnintis. Ne, čia mano yra. Nesvarbu, nenusispavimas. Jis sakau, mes tuojame čia pleisę. Gerai, tai galbūt tas duris tik tau. Aš darysiu su žibriku jaučiu. Žibriku? Na. Aš tai jau tai pasidarysiu tokio apsaugos kaip ir sistemą. Sugalvoju dabar. Up. Apsaugos sistemą. Nemanai, kad čia reikėtų uždengti tas duris, kad nieks neįtų. Ne, aš jas turėjau užgriauti, suprant. Žodžiu, po to viską padarysiu. Tai ką račiai jums vardą? Aš turiu. Aš išeinu į medžioklę. Okei, tai tu išeini į medžioklę, aš pabūsiu refer expandinsiu su to kambarį. Čia yra iškart skeletonas, kuris mane šaudo. Ir mano jo pradėjo laginti 2 frame per sekundę. 2, 3. O, taip, puta. O, ne, endermenas. Holy moly, vos nepažiūrėjau jį. O, atsilaginai. Jo, pas vis dėlto... Ai, ne, nepažiūrėjau.
Dar ten toliau bus ten. Kaip aš jį pažiūrėjau, jeigu aš jį iš tikrųjų nežiūrėjau? Jis virš tavo namo buvo. Kur dabar, kur dabar, kur dabar, kur dabar, kur dabar, šitai. A, kam aš nešmokau. Kur dabar, kur dabar, akščia čia. Kur dabar. Nebeturiu medžio. Kur spaninis tom, žinai, mirksu. Wow. Sukta gyva. Oh my god, jis atsirado net ten, kur turėjo atsiras. Ender Pearl. Gavai Ender Pearl? Jo. Perfekt, pasilik, reikės Ender Right turėti, nes nuves mumis lygi to. Lygi to nuves. Bet tai mes iš... Strongholdo. A, lygi Strongholdo? Iš jų karkiai, šitai iš jų karkiai dar ne, ar tai auga. Aha, matau, creeperis tu atsilgiai. Sprogo. Vienas HP. Ai, šitą teik fūdą duos. Aš turiu, aš turiu. Aš pasiėmėjau tas tris keulės. Valandos ilgumą, jau man rodos kokį 20-30 minučių gal filmuojam. Nu vis tiek kol prasižaidžiau. Ne, aš gal prie creeperių neblysiu, nemoku su jais bekovuot visiškai. O taip mat, o mokėjau. Aš ir bendrai, dabar va pasidėsiu čia visus dalykus ir eisiu kovot. Spider-Man būtų biški įdomiau. A, čia vėl klai yra. Taip, dėlame viską. O, piggy, piggy, what have supposed to do? Torčius ir pasiem. Aš turiu. Skafaim. Dai. Kur tu esi? Aš dar apsidinsiu šiukarkeinais, geriau auga. O, creeperis. Du creeperiai. Čia šalčiu kažkokie išdžiuvo supė. Ten ta, kur upė eina, čia išdžiuosi. Žodžiu, dabar iššūkis du creeperiai. Jei nepaimsiu, tai... Ha! Ne. Jo vandenį. Ai, nu tai gerai, visas damage su jis atkali mani. Oi, bu! Sprogo buvo, jeee! O, TNT tikrai reikia. Vos į Endermeną nepažiūrėjau. O, dieve, kai jis mane išgazino. Dalelė tokia darai? Kam aš taip šokinėjai? Taip, pririnksiu dar smėlę. Okay. Aš ją padariau, aš jį garkeinu tą padariau. Ir aš varau skeletonų žudyt. Ne, skeletonų nežudyk. Prie skeletonų yra nesiartina marmurą neturim. Yes. Ir jie dabar va to tikrai nenoriu žudyt. O, čia ta upė eina. Va, aš padariau sugar cane čia karalystę, jo, ma, jo. Ir vėl išdžiuvos upės dalis didžiulė. Ir vėl upė prasideda. Ką įdėjai, dūmo? Oik, tu čia tai taip gražiai. Upė eina per tokį slėnį didžiausią. Paskui mane eina 4 zombiai. 4 zombiai? Ir mane šaudo skeletonas. And what is supposed to do? Nothing. Oh my god, creepers. Kill creepers. Oh shit! Oh my god, aš nenumiriau. Kas čia buvo? Aš atsitelinau. Tu numeriai? Yes, sir! Kur tu atsiradai? Kažkur, nu pas nežinau. Vidurį laukų. Wow, kalnas, ten pamažė... Okei, okay, va radau kažkokį. Man reikia itemus ten susirinkti. Eik ten, žodžiu, atgal. Oh my god, tokie gražus keivai. So beautiful. So beautiful. Oh, holy shit, no! Wow! Šiaip tai žinok, mum reikia nemirti. Žinau, kai nesiseka, tai nesiseka. A, gerai, Benai, gal grįžtame namo, mane pridėk namo. Gerai, einam. Tu šit surasi kelią. Palauk, man dar telina, čenkus krauna. Aha, atsargiai čia viršui yra kažkur zombis. Ir creeperis. Gerai, einam. Ten creeperiai dar yra keli? Jo, tai gerai, pražiūriu, ką plaukiam.
Kur tu? Kur Aš tu? lipau čia į viršų. Ai, ežeriukas čia. Jau greitai diena. Aha. Dabar labai faina, kad menulis pakeitė nočias. Nu, ne vien tai nočias. Nu, galima sakyti, kad nočias. Čia padariau užlipimus. Čia atsargiai kryperis. O, diena. Ir tas... Absolutely nothing. Tai dabar vat nauja šitų, šitų šviesų sistema. Nu... Atsiskeletonas! Jo, mačiau, holy menkė, plauk, aš jį nukelsiu. I will save you. Die, skeleton. Die. Kaip jis nemirė nuo važiaus nukritęs? Nežinau, greičiau man reikia susirinkti aišimus. Jis buvo mylas pasidaryti. Bėgo, aš bėgu visus. Bėgu, bėgu vėl. Privalau. Privalau suspėt, kol neišsirpai minė. Lamba, nesusirinksiu, aiti man sako. Čia jau labai artimės. Iš visai vandenį. Čia tai išdžiavo sutė. Kur sprogo, kur sprogo? Sprogo prie namų. O čia namai. Gerai, aš nuekspandinti toliau. Yes! Ir po to reikia, žinai ką daryti? Aš manau, kad... Šiandien pasiekspandinam. Ai, čia tavo. Aš va dabar va greit praekspandinu dar iki galo. Iškepiu iron ir einam į tą... tos laukus. O, gerai galės. Nors sveikinti. A, ironą turiu. Ačiū tėvai, nors pėl susirinkti atėmus. O, ir dar kas sugalvojo, gal ateity padarysim netgi šitų kol, nu, codmų vadu. Kalavdut mane va kada vidė. Oh my god, pas tavęs kambarį žinai kas buvo? Nu. Vienas svečias. Čia buvo padėjau. Ten, ai ne, ten aš padėjau, ten aš padėjau. Ai, aš galvojau Endermenas. Galvojau Endermenas. Ne. Ei, hey, it's pitch black. Ką jūs darė, tai jūs darė. Holy shit, creeper! Aha, kur? Ten atsitelėtų pas tavęs. Net ne. Išdūriau. Ką čia degini? O, plauk, aš ironą sudeginsiu. Aš turiu. Gerai, reik dabar. Probably not. Probably yes. Ajo, kirbį reikia. Pero. Nu gerai, neklikia man eina per ausį, žinai, kad pas mane sausinės ant volum 80. Ne. Oh my god! kas čia tu padėjai, ar tu? What have to do? Absolutely nothing! O, reikės voro pasidaryti aplink savo vietą. Arba žinai ką? Geriau iškast vandenį, nes endermanai tada neleis. Jo, bendrai jo. Bet jis tiek gali... Nes endermanai... išrinks viską. Bijo vandens. Jie iš vandens telinas laukam. Vis tiek padarom tvorą ir vandenį. Gerai, išdeginam ironą jo. O, du pikaksai dalykai išeina. Du pikaksai? Yes, sir. Nedaryk dviejų pikeksų, būtinai padaryk žirklės. Žirklės, ne. Jo. Ir gal bendrai dabar šią dieną einam daryti... Žirklės padirbo, išeina vienas pikeksas. Gerai, taip. Arba du svardai. Kaip nori. Gerai, pikeksą padirbs, gerai. Pravers pikeksas. Kaip man užlipt? Na, sunaikinsiu. Juk po to reikės dar, ką ten, daug greičiau išsimainėsi. Reikia dabar, aš pasiem, padedu pikaksą, šėrus pasiemu, svordus pasiemu porkčiarpų, torčių. Ir ką dar? Viskai. Ką dar?
Daugiau nieko, negaliu pasiimti. Ir tada ir einam mes ir tą. Į tą. Ieškoti avių. Jo, avių. Kreiperių saugotis. Aš dar greitai nu iškasiu. O, medis išaugo ten, kur pasėjau. O, nedidelis. Nedidelis, nediduka. Taip, o, aš dar greit išsikasiu smėlio. O, karvė, ko man nereikia, turėsim daugiau šoninės. Bacon. Kai daug karvių. Kai didama. Karvė, medį, nu eilinį kartą, nu. O, karvių. Kas ten? Karvių ferma. Kažkas man pasivaideno, kad žodžiu medį kažkas pajudėjo ir galvau, kad ten kažkokia varana. Nu, nočio sėdėjo. Bet ten pasirodo buvo šaka. Gerai, turiu 8 šoninės, reikės jas iškept. Turiu 3 letter. Taip, padarom. Nepagavau bario, pats Steve'as pradėjo man šokinėti. Kiek daug gražaus, gražaus, prabangaus smėlio. Galės tau kaip manai, daryt geriau langus iš langų bulvių. Radau keivą. O, perfekt. Ir girdė, kaip manai, geriau daryt langus iš stiklo bloko ar ten to sheet? Nu. Iš to stiklo bloko, kur kitas gauna. Nu tai jo, tai to sheet. Jo, bendrai jo. Iš jo geriau. Oh my god, kiek karvių. Eik, savo gal turi maisto? Jo, 19 šoninių turiu. Perfekt. Gal turi maisto? 20 šoninių. Su savim turiu tik tai 2. Eik, tu 2-3 šoninės. Oh my god, kiek... Rotten flesh suvalgysi. Rotten flesh, tai tau hangar, dar greičiau tu eis norėsi. Jo, lava tiesiog biome išsispalninus. Wow, ar suvalgiau kokius 5 rotten flesh, o, ir apsinuodėjau, o tai. Iš pirmo, aš visą laiką iš pirmo kažkodėl apsinuodėjau. Aš iš trečio karto dabar apsinuodėjau, ar iš ketvirto, nežinau. Žodžiu, iš manęs eina kažkokie rutuliukai, tie tokie, nu žodžiu, negeri dalykai. 37, oh my god, 39 šoninis. Atbėgau pas tave jau. Jau užsinorėjau valgyti. Dabar keulės žudu. Čia berenkiai gerai karvės planinas. Mūsų žudžiu dabar aplinkai visas. Ai, dar dvi. Gerai, paliksiu. Aš nors kempinės, kad greičiau pasakyti. Oh my god, dar vienas įėjimas į tą keivą. O kur tu esi? Tu ten į tą pievą į... Šitai, turėtų mane matyti, turėtų mane matyti. Ai, va, matau šokinėjai. Sakiau, pasodinsiu meduką, neturiu kaip sodinti. Oh my god, čia ir vištų yra. Oh my god, kiek lavos čia. Tuo atinu pažiūrėt, man dabar biškai vienas frame'as per sekundę. Bet nieko, čia visiškai neblogai yra, o atsigavom, gerai. Tuo aš dabar mėginsiu pasimtą sample. O, zombis. Come over here, baby. I'm going to kill you. Oh, you still killed me. Gerai. Oh shit, creeperis. No. Creeperis dieną. Ai, nu tiksliai nedega. Ko tu čia mačiau šokinai? Oh my god, run. Run. Baby, run. Just run. Just run. Holy shit, don't go there. What just happened? Holy shit. Du creeperiai. Nori ėst, tu tik ėst, duosi valgyti. Turiu šotinį flash prisivalgiau. Ir kodėl aš gavau damage? O, keivas. O taip, dvi tu biški. Jo, dėkui, kad pasiėmė mano visus tuos. O, lava. Nu. Zombis čia dar maišė. No. Eik, tu kiek pigo. Grėžinu į vidurį pievos, pastatysiu... Geras, čia gerai, man patina. Turėtų po kiek laikų vėl karvis atsiras čia. Ne, neatsiras, žinai, ko? Nusižudim. Jeigu tu esi visas iškilinsi, jau ir neatsiras. Kokio gra... O, dar lava.
Kiek čia tų lovų? Kokio? Kokio velnio? Ateik vištą. O, vištą. Kiek mes jau... Oh my god, grįšim tu atgal, aš pradėsiu kepti... Taip, reik bone meal pasidaryti. Gerai, paliksiu keletą karių čia, nežudysiu. Vištų paliksiu irgi pilną. Tikiuosi, Ender drakono neras. Ender drakono. Jie dieną irgi skaitė. Jie dieną? Aš net nežinau, kaip jie atrodo. Padarė labai gražiai. Sergei, lava. Jau, matom. Kiek karvių? Oho. Čia sakau, čia galim žinai ką padaryti, savo fermą. Palik tas karvas, nekilink. Gerai. Pirmą reikia mūsų. Grįžtam. Reikia užsiauginti šitą wheat. Šieną. Nu tai pradau, žinai ką padaryk. Tu parink sėklą. Šitai, daužai renki. Šiaip galima pasakyti bucket ir tada su bucket. Man taip greičiau. Ten užpili vandens ir... Arba reikia vilotos visams. Iš ten galim pasistylinti viskį. Iš tų skudvojų. Ai, tas villagers retard, ne pats. Retardation. Gerai, jau vakas teina. Manau, kad vakarai reikės dabar man expanding vis ten tą savo. Tu irgi pasi expanding. Kol kas nes expandingsiu dar. Avių neradom, tas nervas. Kad mes jau praktiškai neieškom. Šiaip šiuose biomuose irgi turėtų būti dar abie. Nu, nesvarbu, dar spiderių šilinsim. Gal išmes daugiau mums tų stringų ir... Jo, gal. Aš pamečiau, kur mūsų namas. Ai, šiečia. Oh my god, čia buvo rampage'as. 4 kartus iš eilės nudužiau tą žolę ir gavau seedų. Gerai, grįžtų. Pamačiau daug šito anglijas ir neturiu iki aksio. Sad. Grįžtum, mano. Jo, bėgam. Beveik namėjo. Negaliu bėg... Pas mane tik tais 2 foodo. Kur tu esi? Atgut, jau prie namų. Lipo į kauną. Čia visai nieko, tokia večiukė gavosi man. Yay, our house. Šiandien šiaip užkime. Aš jau namie, kur tu? Netoli. Tokios creeperis prieš akis neišdyks? Išdyks. Holy shit! Marko. Marko. Grįžau. Supratau. Gerai, kur čia tu man sendų pridėjai? Ai, čia aš deginau sendą. Gerai, reik pasiimti kolą. Reik įmest šoninę. Reik įmest... Kur dar vieną šoninę? Aš bepratės! Stop! Destroying items! Reikia pušoninė. Padarysiu mums batus, kad būtų nors kiek protection. Jei, batai dabar nebeskaudės kojų. Kai vaikščiusiu. Nors aš eisiu gal naktį šitai kovot, gal man 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Armorą turėsiu jau leder. O aš eisiu, žinau ką, expandinsiu. Eiva! Nu, mūsų. Venės. Kam aš tau batus padirbau, nebeturi dabar leder, kad gali, kad helmį pasidaryti. Vienas sairino. Kaip bednai gyvenam. Jo. O, gerai atrodai. Žinau. Kelių nėra. O, duok man tą pikeksą, man dabar reikės jo.
Pakeksta? Ai, va, norėjau pasakyti dabar ir paspaus penketą dabar. Ai. F5, F5 ir dar kartą F5. F5, F5. O. Oh. Huh. Geras. Tik biškai nelabai patogu. Nelabai patogu, nes save matai 3D person. Fourth person. Ketvirtas asmens. Ai, Marik Fudo, aš tai mirsiu. Grįžk atgal. Kur tu? Where is my phone? Thank you. Thank you very much. Wow, 10. Nu, aš dar kepu plus. Ok, perfect. Neveltui tai ten daug radai tų pigų. Reikės padaryti po to, kai daug airono turėsim. Bėgis. Oi, nusileidimą. Su mėsa kapoju šitą akmenį. Enderman. Akmenį. Oh my god, tu su failinai biškai namą statydamas. Ne, aš ten specialiai padarau. Jeigu... Ai, specialiai padarbai, kad būtų tarpas, ne? Jo. A tai ką ten žadėjau uždėti? Kur tarpas? Nu ten langą, kai idėjai. Holy god, no. Palauk, vienu pažiūrės, kas ten. Apie ką tai ten mums išneikė? A stiklo, a dar stiklo, bet turi. Netyčia sudegino. Kiu, aš važiau, jūrėsiais bastardu. Šiaip tais galima atstatyti, tas stiklas iškrenta. O, skeletonas. O, susibugino. Bėk iš čia. Dar vienas. Creeperis. Kur? Čia, bėgam į namą, bėgam į namą, bėgam į namą. Į namą, bėk. Oh my god, holy cock. Creeperis už tavęs. Jis į mano mainą įėjo. Esau. O, fainai. Labai tiesiog fainai. Tai sėmė nustatė. Oh my god. Jis maino nieko neliko. Aš užstatysiu. What the fuck is your thing? Keletonas, palauk. I'll kill you, bitch. Gerai, bitch, gal nereikia man taip priekalt. You sound like a... Like a... Douche. Like a baby. Like a... Like a bow. Like a G6, like a G6. Like a bow. Like a bass. Ai, rimtai, reikia padaryti trap doors. Kur? Kad į mainą, kad neįleisi. Tada žinai, kaip padarysi mainą? Žie. Naujoviško būdu, labai moderniška. Opa, viską. Beveik kvalko nebeturim. Yra nauna kvalko. Ne taip. Ne. Taip. Davai išgriauk, aš esu apsi... aš esu armin. Ne, aš sugalvau bairį žiūrį gražą. I am armed. I have a gun. This isn't democracy. I have a gun and I am in charge. Demokratija, jo. This isn't a democracy. I have a gun and I am in charge. Penkis vardai. Maladiets, galva. Penkis vardus padarai? Va, padariau perfect mainų įgyjimą. Dabar padaryk trapdorą. Ne, aš čia, kur čia padėjai. Sa, excuse me, mes jo. Excuse. Jo, ir kaip išlip dabar, tu maladėtis. Ai, čia padėsiu letą. Nu, žodžiu, kopečias. Oh my god, creeperis. Oh my god, spideris. Bet. Ai, nes biškai nustoka poju. Oh my god, jis kažką išmetė. Jisai... Spider eye, žinai, kiek... oh spider eye. O, ai, čia jau yra alchemija. Jo, jau alchemija. Ką man dabar reikia? Man dabar reikia krav pork chop padėti, rozes padėti, trapdoors tos padėti, tą padėti. Ne, tą pasilikt, tą padėti.
tą turėt. Šitą reik, šitą, šitą, šitą Oh, ir bro. šitą. Dar. A, tu grįžai namo, negrįžai. Ne, aš kažkam. Man dabar dar Mining. reikia. Du. I am diggy diggy hole. Kur yra kobalstone? Kobalstone. Sargate Ubisoft Sparkle. And people say Rome Taip, wasn't supratau. built in a day. Ne, nebijok, baig, baig, baig. Po to per tave šitų views prarasim. Na ir kas? Jeigu visi Assassin's Creed brotherhood tai yra lošia, yra. Ne, nesu. Ar nėra lošiasi, nu tada fail. Turiu meni ne visi. Aš tai žaidės. Nu tai ką? Biški nedaug. Reikia kiek kelintų sekundžių. Aš iš viskam pasidėdinšu čia. Na, kaip tik diena. Nio, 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 creeperiai, von iš čia. Ne tavo namai. Dabar net nežinau, kada diena. Dabar diena. Nu, dėjau, creeperiai. Aš pažemėmis. Taip, koks gynis? 49. Aironas! Outplay. Insane. Kaip man čia tokėjos, kuras reikia dabar biškiu pavaikščiant. Wow, wow, wow. Wow, wow, weiva. Wow, wow, weiva. Wow. Wow. Kaip durinės nepas... A, tu turi dar pikaksą. A, tu iron pikaksą dar turi. Iron yra tai? Oh, hello. Jo, radau iron klaidos. Va, išmenčia. Gerai. Paimk, ką paimti. Aina. Tu vieną šitą pasivarysiu. Galėjau dar pasidaryti pikaksą. Gerai, tu varyk tiesiai, aš iš šono. Taip bus daugiau šansų, kad rasim keivą. Toršų turi? Jo. Gerai. Šiek turi. Juk aš turiu, sakiau. Kiek turi dar toršų? 14. O, dar ironas. O, dėks. Mums reikia dabar be... Žiūrėk, baris ten. Gaunam be likiek ironą, bet nifiga toršų neturėsim. Jo, reikės. Aš mačiau, kur šitą kažkokį keivą... Mačiau aš irgi, kur yra koala, reikės, tu jau diena bus, a, jau diena yra, tu jau lysim laukam. Manau, kad reikės po to gal pabiškiai mėginti daryti tą enchantinimo staliuką. Taip, va, bet reikės diamond bloko. Diamond bloko? O, dviejų, ar keturių, nebžinau. Tai nu jis įvykė. Yes, radau! No! Radau koalų. Yes, I'm lucky. Oh my god, kiek koalų. Da figa. You lucky thing. Da figa koalų. Bet man baigėsi fikas. Tikras klystas. Žinori prasibarį. Ir dabar nuošiu naują tą sistemą. Man keuri sienas eina tas. Ai, ne, ne, ne. Žinau, žinau. Stop stealing my stuff! You will never catch me! Holy shit, you just did... O, dar kol. Gerai, lendu į viršų, reikia pasidaryti dar pikaksų. Ok. Biši... Viršų reikia... Biši tas lubas didinsiu. Kad pratiltumėm greičiau. Gerai. O to jo, tą norėjau sakyti. Užsimušau. Užtenka šiaip ir po du, bet kai laiptai slipi, žinai, reikia trijų minimum. Nes tada mušnės galva ir lėčiau lipi. Nu. Zaibis. Nerandu aš keivus. Eik tu savo baigęs man tas. Pikeksas. Iron? Jo. Lipki viršu, reikia iron iškepti. Padariau didžiulį ratą. O, jau dabar taip gerai kaip padarėjai. Nu, ai, gal ten. Nu, čia tai nepadarėjai, bet. Nu, man pasibaigė apie ką aš susipau. Ir vėl suvaudu jau trūkumas. Bet čia visada trūkumas.
O dabar gerai, kad yra glasas. Čia bus mano kambarys. Po to pasirašysiu pleitą. O, tu turi vulo? Vieną. Vieną. Aš žinai, kai aš pasiimu shears ir einu ieškoti šito. Apiu, tik praleisiu, ne, čia. Okei, šypi šyp, spiralį. Jo, wow, holy menkė kill. Lag ir nebalag. Yep. Wow. No. Please do not lag. No. Du freimai per sekundę. O, trys, ne, vėl du. Reik pajudėti, kitaip neatsigaus. O, neišmečiau shears per lagą. Yes. Dabar nebežinosiu, kur yra. Holy shit. Ir neatsilagina. O, atsilagino. Atsigavo. Kam aš pasakiau, atsigavo? Aš jau tikrai atsigavo. Jau 45. Nemuno. O, čia galės būti Nemunas. Arba nebės. Aha, salamėnės. O, radau labai neįprastoj vietoj koalo. Kokioj? Mūsų laiptiniai. Laiptiniai? Nu, į mainą. Taip, aš sprintinau. Ai, dabar, kaip žinau, nočias padarė taip, kad prie koalo gali būti diamondų. Rimtai? Nu jo, ne, šiaip tai aš šitą, iš anglės ir gynaus, ten tas gynaus. Nu, galima atrasti. Tik tai labai žemose vietose jaučiu. Biškį žemesnės vietos, nes didesnis. Nes prie lavos dabar dažniausiai būna. Projektis, o, čia mano medukas auga. A, 18 kvm. Čia milijardas karvių. Palik. Dėr moin. Aš labai žinok toli. Kažkur nuklydau, jau čia. Biškiniai, o. Karvių kirkus. O, svampas. Svampė, tai jau čia tikrai nebus šituo, ne? Ko? Kaip jau? Avių. Gali būti, žinok. Oh my god, kas čia daros, kiek valo? Dar man patinka, kad svampo vandens tas spalva kitokia tokia. Turi tokį žalsvą atspalį. Oh my god, kiek valo. O, lelyje. Jei, gavau lelyje. Lily pad. Pavadinimas unamet. Ne, lily pad. Tai. Nu, pakolka. O, koks keivas. Iron ir neturiu pikekso. Nieko pasidarysiu šitą. Kaip tik turiu crafting table'ui. Bet yes, ir turiu šitų. Žinai, kiek valą turiu? 3.8. Normali. Galėtum dar daugiau turėti. Bet šiaip jis užtepo. Jo smagu, emu tą, emu šitą iron ir mane skeletą. Ate skeletą. O, dar kvalą radau. Taip. Explorinam. Čia žodžio ratą padariau. Solis toli. Biškai pasibūginės torčius buvo čia. Galėtų nuočios padaryti ugnikalnius. Galėtų. Ir žemės dvėjimės. Ne, tada būtų nesąmonė. Dendrai jo. Tektoninis. Su tektoniniam plokštėmi dar ugnikalnį. Žodžiu, slankėtų. Nu, išmaikti. Ui, menkė. Žodžiu, einu. O, žiūriu, avis. Ne, avis. Po to prisiminiau. Tai pasakys, kiek vulo turiu. Radau keivą. Žinai, kiek vulo turiu? Radau keivą, sakau. Tai gerai, nu. 15 vulo turiu. Nice, grįž namo. Keivą, girdžiu prie pat zombi. Labai arti. Nom. Oi, biški mikrofonas. Tikiuosi, aš labai tyliai nesigėdėjau visą tą laiką.
Kreipia tiekėjas baigęs menų pikasas. Šta? Kas yra? Ne, čia tik pažinė, aš nardau per Minecraftą. Nereik tokių garsų mani, tai... You freaking me out. Labai ar tik girdėjau zombi, tai pavarnės kur tas keivas. Who killed the zombie? I killed the zombie. Iron, radau ironą. Visai normaliai iron radau. 4 blokus. Ai, ne 5. Parkour. Taip, grįžau namo. Nu tai, fuh. Jau naktis artėja, ne? Gerai, pasidaryti, aš greit padarau, ne, tą. Lovas. Mano lova padė koridorį ir bus geriausiai. Ok. Taip, tavo lova, kur čia man padėtų, aš čia padėsiu. O mano lova, pirminiai tą dainą. Ja. Žasą dainą. Nu ką, pastatėm lovas, ateina naktis, gražus vaizdas. Reikės pamėgoti, nes spam pointas iš esame. Ja. Nu tai, šitų gražių vaizdų ir baigiam šitą seriją. Laukite kitų serijų. Iki susitikimo. Taip, manau, kad tikrai patiko ir lauksit, tikrai. Jei patiko, būtinai laikinkit, subscribinkit, gal net... Reikėti ir pašėrinkit, nes tikrai mums sharing labai padeda. Ir taipogi, nu, kaip visgi, pašėrinkit, pasubinkit. Na, ir mūsų, vat, šitų žmonių, kurie, kaip sakant, padeda ir į survival žaist Minecraft'o akantus YouTube'o rasite pas mūsų channelį. Taip. Tai va, tai ačiū, manau, kad tikrai patikot ir subscribe'inkite, nesubscribe'inut ir patinka. Pasitrauks to atsibėginimo, cinematic varau čia. Ir laikinkit bei komentuokite, jei norit kokių pasiūlymų, ką mums statyti toliau ir taip, nu, ir taip toliau. Tai... Iki kitų susitikimų ir užbaigsime, nu, iki susitikimų ir užbaigsime to, kad aš nusižudysiu. Davai! No, don't die, Hanna, miri. Gerai. Tai laukit kitų serijų.